Sveiki visi mėly krepšinio gerbėjai, sveiki sulaukę dar vienos akistatos BCIP Lietuvos krepšinio lygoje pavasariškoje Pasvalio pieno žvaigždžių arena. Mūsų teko matyti, kaip pamatė varžovų komandos starto penketą. Šiandien viskas yra gerai, jis pradeda rungtynę starto penkete. Ir manau, kad įvesti į žaidimą taip pat yra vienas aspektų Giedriui Žibėnui, taiklus metimas. BCIP Lietuvos krepšinio lygos snaiperio konkursą, bet gynyboje, kai ginasi ketvirtoje pozicijoje, žinoma, jam labai sunku. Dabar prieš žemesnį varžovą žaidžia Masiulis vėl. Bandoma pasinaudoti ūgio persvarą baudos aikštelėje. Kairė pusė Kanigiamas, geras perdėjimas atgal, Kupsikas ir tokiose situacijose labai pavojingas pieno žvaigždžių komandos Latvijos taiklus. Kupsikas į pusiau kraštą, Jonas Gilūnas neseniai grįžo į Pasvalio pieno žvaigždžių komandą. Dabar atakuoja iš tolimos distancijos Gilūnas ir taiklus. Jo metimas jam taip pat reikės laiko, kaip kalbėjo Ramūnas Cvirka. Gilūnas Šauliui. Šaulys į dešinę pusę. Gerai, dabar žaidžia vienas prieš vieną, susikuria savo erdvės ir pataiko tritaškį. Uleckas. Į kampą Vardė. Vardė prieš Šaulį. Stepautas Juciko. Nespėja grįžti Julius Jucikas. Ten pagalba buvo Furmanavičiaus, bet žinoma, nugarai krepšį prieš Gilūną, Jucikas neteina į pagalbą, atmestas kamuolys atgal ir pataiko tritaškį Gytis Masiulis. Atkovojo kamuolį Markusas Fosteris, Elvaras Fridriksonas atgal Fosteriui, metimos iš toli ir trys taškai krepšyje, labai graži tranzicija, greita ataka, ketukė Tomas Lekūnas. Masiulis stato užtvarą, Makalomas, pick and popas, puikiai šį kartą viską suveikė ir pataiko Gytis. Pastaruoju metu tikrai matyti. Taigi Elinas, Kanigiamas, Vaitkus, Furmanavičius ir Jucikas yra pieno žvaigždžių penketuke. Fridriksonas, Elinas. Priima kamuolį Ignas Vaitkus, veržiasi į kairę pusę, gražiai pakeičia kryptį ir atakuoja dešinę ranką. Vardį minus 3. Kanigiamas, geras prasiveržimas į kontaktą, du taškai, bet kokį pasiveržimą atliko, kokį fiziškų 5 sekundės atakai. Vaitkus, vienas prieš vieną, tritaškis ir pataiko Ignas Vaitkus. Kėlinio 5 sekundės atakai. Į kairę pusę Uleckas per Kuksiką, sudėtingas metimas, aukšta trajektorija, kairė ranka nepataiko Uleckas, bet baudos aikštelėje karaliauja Gytis Radzevičius. Leido pieno žvaigždėms laikytis. Pelnė 8 taškus per ketvirtį, kai komanda surinko 15. Evaldo Šaulys dabar turi progą išsimesti. Iš geros padėties pataikyti nepavyko, Makalomas į pusiau kraštą, Varadį paleidžia tritaškį ir dar kartą taikliai greitoje atakoje į kairę prasiveržė, neblogą galimybę susikūrė. Gilūnas atgal, metimas iš toli ir Korelinas perima estafetę, galima sakyti, iš atakuoja dažniausiai jis, tai daro taikliai. Makalomas, gera užtvara kairio, metimas iš toli ir taiklus Makalomas, kurio ūgis siekia daugiau kaip 2 metrus, 2 metrus 6 centimetrus, bet masės jėgos trūksta Kovaliovui ir tarkime stumdytis jam yra sunku su tokiais varžovais kaip tas pats Evaldas Kairys. Jie dirbo Makalomas prieš aukštesnį varžovą, Lekūnas dar sumuša kamuolį į parketą ir pataiko dar vieną tritaškį. Apibėrė savo varžovus tritaškiais Rytas. Fridriksonas. Ir kabinamas kamuolys Evaldui Kairiui. Dėjimas iš viršaus, galbūt 22 taškus. Kovaliovas dar atakuoja per varžovą. Masiulis dar vieną kamuolį atkovoja. Taigi Fosteris 22 taškai 24 naudingumo balai. Toks buvo jo pasirodymas. Po 15 taškų pelnė Gytis Masiulis ir Benedikas Vardė.